LRT forumas, taip. Ok, let's go. Labas vakaras. Pagal šiuo metu veikiantį vietos savivaldos įstatymą, tarybos nariams atlyginama už darbo laiką, kai jie vykdo pareigas. Taip pat kas mėnesį tarybos nariui gali būti skiriama išmoka apmokėti kanceliarinių prekių, ryšių paslaugų, transporto, biuro nuomos išlaidas. Kiekviena savivaldybė turi savo reglamentą, kuriuo nustatomas išmokos dydis, apmokamų išlaidų sąrašas ir atsiskaitimo tvarka. Gerai. Sumos nėra nustatytos. Savivaldybėms palikta laisvė spręsti, o jo sumas įsivertina pagal savo turimo biudžeto galimybes. Laisvė pasirodė esanti per sunki. Žurnalisto Andriaus Tapino pradėta akcija Skaidrinam atskleidė, kad tarybų nariai ir merai stengiasi pasiimti visas įmanomas išmokų sumas, dažnai klastodami čekius, sąskaitas, slėpdami neteisėtus pirkimus po leistinomis išlaidų eilutėmis. Kontrolės nebuvo, piknaudžiavimų mastas stulbina. Jau yra tarybų narių, kurie dėl tokio savo veiklos sustabdė narystę partijoje. Keliose savivaldybėse STT arba generalinė prokuratūra pradėjo ikiteisminius tyrimus. Ką daryti, kad būtų užkirstas kelias tokiems grobstymams? Kokia turi būti kontrolė, kad pinigai užuot nugulę nesažiningų politikų kišenėse, tektų rajonų ir miestų gyventojų reikmėms. Kokia turėtų būti išlaidautojo atsakomybė? Apie tai šį vakarą. Geras intro. Forume studijoje diskutuosime su. Ai, čia visą valandą bus. Skuvienė, labas vakaras. Alytaus meru, Nerijum Cesiuliu, labas vakaras. Labas vakaras. Bus, man atrodo. Profesoriumi, Molėtų rajono savivaldybės tarybos nariu, akademiku Vytautu Nekrošiumi. Labas vakaras. Labas vakaras. Seimo teisės ir teisėtvarkos komiteto ir antikorupcijos komisijos nariu Viliumi Semeška. Labas vakaras. Labas vakaras. Na ir akcijos Skaidrinam sumanytojų ir pagrindinių vykdytojų, žurnalistų, Laisvės televizijos įkūrėjų Andriumi Tapinu. Labas vakaras. Labas vakaras, Timiro. Nuotoliu su mumis bus du merai. Kaip įkūrėjai tos. Noriu pristatyti Darių Jasaitį, Neringos merą. Labas vakaras, ponė merė. Labas vakaras. O paskui šiek tiek vėliau prie mūsų dar turėtų prisijungti ir Šiaulių meras. Aš noriu pasakyti pačioje laidos pradžioje, kad į šitą forumą buvo kviestas Šilutės meras Vytautas Laurinaitis. Jis atsisakė, aiškindamas, jog yra daromas šou ir visos savivaldybės taip daro, o dabar jis kažkodėl turi atsakinėti. Pagėgių meras Vaidas Bendaravičius atsakė žinutę, kad jo darbotvarkė yra taip suplanuota. Jau kad jie nepasirodys, tai čia tikrai. Vakare šiuo metu tiesioginė, tada apskritai ignoravo skambučius ir žinutės. Pagėgiuose ir Šilutėje tyrimus dėl galimai pažeisto viešo intereso yra pradėjusi generalinė prokuratūra. Šilutėje tyrimą savo pradėjo ir STT. Ir dar vienas meras, kuris atsisakė dalyvauti, tai Jonavos meras, savivaldybių asociacijos vadovas. Sorry, praskipinsiu. Dėkui, Arija, už resubą. Svadienį ir turi planų. Į tiesioginį eterį pasijungti irgi šiuo metu, net ir nuotoliu, deja galimybės neturi. Dar galiu pasakyti, kad STT pradėjo, na, inicijavo tyrimus Mažeikių, Neringos ir Šiaulių savivaldybėse. Ir iš šitų savivaldybių dviejų merai, kaip jau sakiau, šį vakar mūsų forume sutiko. Sorry. Darius Jasaitis, tai pirmiausia noriu, ponė Jasaitis. 16 mėnesių yra subas. 65 laikmenos, vadinamieji flešiukai, už 6,5 tūkstančio eurų per 4 kadencijos metus. Kompiuteriai, telefonai, nuomojami iš draugų įmonių, kuro susipilta per kadenciją tiek, kaip... Ne, subai Twitch'e labai mažai gauna, todėl aš ir mėginu įkalbinti žmonės, kai jeigu remia, tai einam į kontribį geriau, nes Twitch'as labai daug pasiema. Bet sakėsi važinėjęs pasirinkėjus į mane. Tame problema ten su to Twitch'u. Tai visa tai jūsų kadencijos metu, ponė merė. Jums niekada nekilo noras pasiaiškinti, kaip, ar vyko kažkoks auditas, kaip naudojami pinigai, kur jie važiuoja. Jolab, kad iš opozicijos buvo gal tik kokie trys. Visi kiti buvo, na, saviškiai galima pasakyti. Tai kaip jūs visą tai aiškintumėt, kas tai yra? Aplaidumas, pernelyg pasitikėjote, nors ir pats nebrokijote imti, 10 1600 daugiau net šiek tiek pasėmėt už kurą. Ar gal tiesiog užsimerkėte? Atvirai pasakius, tai būtent atsimerkiau, o ne užsimerkiau, nes mano iniciatyva, čia dabar gaunu dėl tos stipriai pilos, nuo visų buvo norėta man asmeniškai, kad kadenciją užbaigtume, pasižiūrėję ir susitvarkė viską pilnai. Kai auditorė ir kontrolierė užėjo, pradėjo pasakoti vieną kitą istoriją, atvirai pasakius, tai kuras tenai nublanku ir dabar man yra nublankęs kai kur, kai ką žiūrint kitką, tačiau žiūrint ir matant dabar, kas kitur vyksta, na, noriu pasakyti, kad pas mus bent jau nėra nei vieno čekiuko, ne vardinio ar kažkokio kitokio, kitomis kortelėmis, kiek man jau teko pasidomėti, nes ką teko kitur matyti. Ir pamačius šitus dalykus, su taryba buvom susirinkę, turėjom jau reglamento komisiją ir
būtume, kaip sakyt, susireglamentavę kitaip, jau vėjo kalba ir kiek turim pravažiuoti kūro, mažiau vėjo kalba, kad padarysime nuomą tik tai už tiek, kiek kainuoja daiktas ir daugiau nepermokam, arba jeigu nerandam už tiek įsinuomoti, tada administracija nupirka. Ai, ne, nesvarbu. Ir manau, aš irgi, man atrodo, galiu sakyti, bet nesvarbu. Na, bet nežadu stabdyti. Pamatėm, aišku, lietuviai, žinote, kitus žiūrim, pamatėm, kad pas kitus dar gražiau, tai dabar jaučiamės šiaip tai, atvirai pasakius, labai, labai solidžiai tarptų gerųjų ir galvojam, kad tas statai tyrimas mūsų atžvilgių baigsis labai, labai neblogai, gal ne visiems, kai kuriem, manau, na, arba... Neskaito jis tikrai. Čia tyrimas parodys, nesu teisėjas ar tyrėjas. Bet panašu, kad kai kam gali tekti gražinti biudžetą pinigų, kas bus gerai. O dabar, ko gero, įsikiš dar ir Seimo nariai, koreguos įstatymą, tačiau manau, kad savivalda, bent jau mes taryba, tikrai turim tokių pasiūlymų. Kardinių. Gal netikrai, bet tačiau turiu nemanau, labai pasidžiau, kad pradėjus skaidrinti. Ir kaip į čatą žiūriu, žinai. Tai jau turbūt didesnė pusė iš vis nebeima nieko. Tai reiškia, lyginasi, dalis vėl galvoja, ką daryti taip, kad jeigu kažkas sako, kad rezultatai... Bet sensumo kolės, pasižiūri skirtingus žmonės ar ten skirtingus kameras, žinai, tai jo. Pone Merė, aš taip suprantu, jūs esate labai patenkintas, kad Andrius Tapinas pradėjo šitą akciją, nes va, sakot, visai netaip čia pas mus blogai. Tai kas, kad apie tą žemę kelis kartus galėjo pavažiuoti už kurą, bet vis tiek neblogai. Žino, čia sudėjus visą tarybą ir 4 metus aplink žemę, tai nėra taip ir daug. Bet jūs 4 metus į tą žiūrėjote, kodėl jūs taip ilgai žiūrėjote, tik tai kai jau užvilnijo viskas ėmėtis? Aš tik tai norėčiau pasakyti, kad ką reiškia žiūrėjote, jūs susiverškit savivaldos įstatymą ir pažiūrėkit šiandieną į skaitau ir skaitau jūs, kiek merui reikia žiūrėti, taigi meras nesėdi ir nežiūri. Jeigu pas merą ne. Jo, argi jau, gal nesimatęs, kaip žiūri ekraną, mikroti pagresyviai, Maurinai. Korupcijos, negu su korupcija, tobulinimu. Ir kontrolės tarnybos. Jūs ką nežinot, kaip į ekraną žiūri. Labiausiai tai nežiūri. Tapinas not buying it. Likti tuos tyrimus. Bet šitas meras labai daug šneka. Kadencija einant į pačią. Meras ne prie ko. Aš esu gerietis, aš norėjau skaidrinti. Tiesiog mazinas belinkiek. Auditą papildomą. Aš ir padariau, bet net ne mano darbas buvo, nes nemerai tą daro. Žiūrėjus ir pasirodo opozicija, kad nesijėmė. Andriau, jie turi pagrindo būti tokie optimistai? Na, Neringai šiek tiek pasisekė, todėl kad jie yra pirmieji. Kai aš juos pradėjau tikrinti, aš dar neturėjau tiek metodikos, kiek jau dabar yra. Tai yra metodų, ką reikia tikrinti, kur reikia žiūrėti. Neringa man nebuvo pateikusi kūro čekių už kiekvieną tarybos narį. Tiesiog mes tą žingsnį praleidom, o po to jau įsikišo STT, o kai įsikišo STT ir pradėjo ikiteisminį tyrimą, tai mes tada iš karto sakom, viskas, mūsų darbas yra baigtas, nes toliau prasidėjo tyrimai. Okay, tai čia dar net neaišku. Mes, aišku, sveikintina, kad yra padidintas auditas, nes niekur kitur audito nėra, kuris yra susijęs su išmokom, bent jau tiek, kiek man žinoma, gal kiek aš esu susipažinęs. Bet vis dėlto taip, tyriama buvo opozicijos nariai ir tai mane stebina, nes tuometinė savivaldybės kontrolierė buvo valdančiai daugumai priklausančių tarybos nario žmona. Tai nu, kur jau žmona savo vyrą dabar tikrins, kiek centų automobilio išvažinėja. Tikrai neinteresų konfliktas. Tokia, sakykime, įdomi situacija. Bet taip, prasidėjo viskas nuo to, jeigu Neringa dabar būtų kokioj 7-oj ar 8-oj vietoj ir dabar mes jos imtumėmės, tai mes dar paprašytume pateikti ir įrodymus, kad tikrai visi tarybos nariai turėjo vairuotojo pažymėjimus. Tokie vaikšto kalbos tarp Neringiškių, žinot, nedidelis ten tas miestelis, kad kai kurios tarybos narės neturėjo vairuotojo pažymėjimo. Čekiai, aišku, atsirado po Pagėgių, kur pasirodo galima po 30 skirtingų kortelių pristatyti ir panašiai. Tai metodika plečiasi, tai kuo toliau bus tikrinamas kitos savivaldybės, tuo daugiau bus būdų suprasti, o kur yra piknaudžiaujama, švaistoma, nes bendrai paėmus, tai mastas, nu, gniaužia kvapą. Tai dar sakyčiau, Neringa visai neblogai. Ne, nes mano kamera gaidys, aš neturiu LRT studijas gerai, sorry. Narių, kurie neturi pažiūrėjimą vairuotojo. Kam jums mane gera kokybė matyti? Tik pasakysiu, Andriu, kad Neringai auditas buvo atliktas pilna apimtim visų tarybos narių. Kodėl buvo pasigilinta į kai kurių... Kaip ir jo kokybė nėra tokia gera gerai. Opozicija giliau už visus 4 metus, nes už metus auditas buvo atliktas visiems. Už 4 metus auditas buvo nueitas tik pas tuos, kurie nuomojosi. Su benzinu buvo aišku po metų, pažiūrėjo dar metus atgal ir buvo aišku, kad viskas aišku, nėra ko gilintis. Kiek kas pravažinėja, vidurkis aiškus, vieni daugiau. Visi apirti, garukas eina. Pasirodė, kad pasigilinus atgal
tai ir reikėjo pasigilinti, už 3 metus neėmė iš vis niekur, tik tai paskutinius, kada auditas buvo ir buvo ėmęs. Taip, kad čia... Koks sutapimas? Dar ir išplovė. Pone merė, kaip su tais pažymėjimais? Su pažymėjimus turi visi, kurie naudojo kūrą. Gerai, viskas. Ačiū Jums. Grįžtam į studiją dabar mes ir čia irgi turim svečių. Pone Živilė, okay. Jūs esate, aš taip suprantu, Živilė. Penktame, Alitus šeštame, tam Andriaus Tapino krepšelėje, tai dar Jūsų neprašė dokumentų pateikti, bet Jums tai yra jau 3 kadencija prasidėjo, taip? Taip prasidėjo. Tai Jūs tikrai žinote, kaip ten viskas vyko, kaip buvo atsiskaitimai. Esate rami, kad viskas gerai? Domėjote situaciją? Taip, aš esu rami dėl savęs 100%. Dėl savęs ar dėl Kaip merė, kaip tarybos narė, nes per 8 metus nesu paėmusi nei vieno euro. Metai laiko dirbu kaip merė ir neturiu vairuotojo. Ir tarybos narių darbo užmokestis į mėnesį Širvintose siekia nuo 2 iki 11 eurų per mėnesį. Kanceliarinės iki 2022 metų kovo mėnesio buvo 67 eurai. Po to mes šiek tiek padidinom palaipsniui iki 167 eurų. Čia turbūt intensybė, sakant, nes čia tai būtų lengvai įrodomas melas, tipo, tai nerizikuotų taip, ne? Kanceliariniam tai yra 243 eurai. Tikrai pilna analizė dar nėra padaryta, bet važiuodama prieš pas jūsų laidą, tikrai specialistų paprašiau, kad pasižiūrėtų, kokia bendra situacija. Tai tikrai matom, kad, sakykime, konservatorių partijos tarybos narys opozicijoje, tai jau iš 10-12 kortelių naudojasi. Aš kalbu apie vyriausybės, šitą išių, ne kitus išių. 10-12 kortelių yra įvairiai. Bet tarybos nariai privalo prisimti atsakomybę, nes tarybos nariai būtent padėjo ranką ant konstitucijos sąžiningai vykdyti visus įsipareigojimus ir manau, kad tikrai meras neturi teisės iš tarybos narių reikalauti, bet kaip ir Neringos meras sakė, o kaip patikrinti tą tarybos narį? Mes iš tarybos nario negalim paprašyti, kad tu duok savo kortelės numerį. Bet kažkoks auditas vyksta ir jūs galite žiūrėti. Taip. Jo, nebūtinai kortelės numerį prašyti. Bet jeigu tarybos narys pateikė čekį, tai jūs ir tas čekis, tu privalai tarybos Bet dabar matot, kad daug kortelių turėjo kai kurie. Ne, bet mes ne apie jos galę dabar kalbam. Mes apie vieną dalyką. Daug kortelių. Ne apie jos galę, apie nieko daugiau. Ir kai gausim užklausą, mes ją būtinai vis absoliučiai pateiksim. Bet šiandien aš galiu atsakyti už save, kad aš kaip meras, žiūrint, sakykim, į mūsų kitas... Jinai, tai greičiausiai jo, niekur nėms, kam jį reikia, ten ir būtų ever. Andriu Tapinui pateikiant dokumentus, irgi galėsime parodyti. Mes turime dar vieną merą, tai yra Artūras Visockas, Šiaulių meras. Labas vakaras, ponia merė. Ir mašinai važiuoja. Sveiki. Ai, pakeibo vaizdas. Kaip jau sakiau, ten Sveiki, irgi yra STT pradėjusi yra tyrimą Šiaulių savivaldybėje. Tai, ponė merė, jeigu Neringoje buvo išmokėta 250 tūkstančių, Šiauliuose 350 tūkstančių. Ir pirmoje savo kadencijoje, tai buvo 2017 metais, aš radau, kad jūs kaltinote neteisėtų pinigų panaudojimo opoziciją. O dabar taip išeina, kad tyrimas dėl tarybos narių neteisėto išlaidavimo jau tiesiogiai su jumis yra siejamas. STT pradėjo tą tyrimą dėl Šiaulių savivaldybės narių piknaudžiavimo ir klastojimo. Kodėl niekas nekontroliavo? Važiuojate. Taip atsitiko, o jūs opoziciją matėt, o saviškių nematėt? Tu išgirsti, kur čia kas ką kaltina, pradėtas tyrimas dar turbūt nieko ypatingai nereiškia. Aš apie tą problemą užsiminiau dar 2011 metais, nes man kilo klausimas remontuoti automobilį, tai kiek to remonto priskirti dar... 11 metais užsiminiau. Tai čia yra pilkosios zonos, nu ir galiausiai suveikia gyvenimas ir suveikia visoje Lietuvoje. Tai koks reglamentas, toks ir rezultatas. Tų pilkųjų zonų sistemų yra ne tik čia, jų yra ir daugiau, ir pinigų yra daugiau prarandama kitose vietose, bet nežiūrint to, aš matau prastą reglamentavimą ir to prasto reglamentavimo rezultatą, todėl, kad tai yra visuotina, o tai... Čia jis nori parodyti, kad iš tikrųjų daug važinėja, žinai, visur. Veikia patys jis. O čia dabar pabandyti kaltinti tarybos narius, kad jie laikėsi reglamento ir nešė ir jiems buvo sumokėta tai, kas yra reglamente, nu, būtų... Nei tvorą, nei mėtą. Pone merė, bet jeigu jūs sakote, kad jūs matėte nuo 2011 metų, kad tas reglamentas prastai veikia, kodėl jūs tylėjo taip ilgai?
aš netylėjau, aš beje kreipiausi į tą pačią prezidentūrą, ten dirbančių žmonės, bandžiau pasakyti, kad čia tokiu būdu yra mokamas atlyginimas, kas iš tikrųjų turbūt ir nusistovėjo pagal gyvenimą, nes mes realiai mokėjom turbūt atlyginimą benzinu, nu bent žmonės taip kalba ir remontais. Ir dabar aš tikiu, kad pagaliau, galiausiai, daug metų išlaukus, ta sistema pasikeis. Šiaip, ką jūs sako, visai teisingai yra. Mano galva, nereikia jokių kanceliarių, ir iš vis nieko daugiau nereikia. Tik atlyginimą mokėti ir iš to atlyginimo žmogus tiesiog pirksi savo reikalingus dalykus. Kokio dydžio tas atlyginimas jūsų manimu turėtų būti? Matau, aš labai teisingai pasakė, jeigu, nu, gal jis ir kreipiasi, greičiausiai ir viską, ir kaip ir pasakė, jo atlyginimo mokė, taip nusistovėjo pagal gyvenimą, kai jūs pasakė. Tik aišku, klastojimas tas visas niekur nedingsta. Atlygini tai, ką žmogus praranda savo darbe, nes žmogus turi išeiti iš darbo, tada taryboje jis turėtų atgauti tuos pinigus. Tai tam tikra prasme juos atgauna, tai vat nuo to viskas prasidėjo. Tai ir po to pamažu vat, nukeliavom į tą atlyginimą benzino ir visokiais remontais ir visokiom padangom. Pone Merio, tai kodėl jis turi išeiti iš darbo, aš nelabai supratau. Norint dirbti tarybos darbą, tu turi skirti tam laiką. Čiulei ir kada jinai buvo, ai, krepšinės jo turbūt, jo ne krepšinio maikėtą mėgsinį. Darbdavys jį turi išleisti. Kai jį darbdavys išleidžia, jis praranda ten pinigus. Ir čia šitas visas metodas buvo skirtas atstatyti jam tuos pinigus, kuris jis praranda savo darbe, nu įprastinėme darbe. Va, tarkim, jūs einat dirbti į tarybą, jūs prarastumėt LRT atlyginimą, o ten atgautumėt. Tai čia visiškai nereiškia, kad tu čia kažką uždirbinėjai. Bet daug logiškiau būtų mokėti atlyginimą ir atsisakyti bent kokių kanceliarinių, norint išvengti tų tuščių kalbų, taip, tiek Seimo lygmenių, tiek savivaldos. Čia aš žinau, gal ir... Nes jeigu mes leisim pilti 10 litrų, vis tiek kils tas pats klausimas. Galbūt 2 litrai panaudoti net ten. Jeigu mes leisim remontuoti... Ar tikrai nusipesa čia jo variantas? Gal ir jis ir veiktų kažkokiu lygu? Jis turbūt veiktų geriau negu dabar, kad veikia. Ant pasitikėjimo tiesiog. Nu, tai čia begaliniai tie klausimai. Pone Cesiulį, noriu jūsų paklausti. Ar čia taip yra, tikrai išeina žmonės iš darbo, jeigu pradeda dirbti savivaldybei? Ne, tai gal ką kolega Šiaulių meras sako, tai truputį kitaip. Tai tarkim, tu dirbi kažkokiai valstybinį įstaigoje, nuo 8 iki 5. Komitetai dažniausiai vyksta tam, tarkim, kažkurią dieną, tam pirmadienį, tarkim, nuo 1 iki 4. Tai tu tuo metu, jei tu dirbi kitoj valstybinį įstaigoje, išeidamas iš darbo, tu turi rodyti ten, kad išėjai negauti atlyginimo, o tuo metu dirbi taryboje. Bet čia yra, aš manau, kad čia vėlgi yra dar pilkoji zona, kur tikrai pasižiūrėjus, mes miestas mūsų prieš kokius 8, gal prieš 10 metų pradėjo tvarkytis tam šitus dalykus, kad mes galėtum identifikuoti. Ir mes, pavyzdžiui, Alytus jau senai skelbė internete, kiek Jonas ar Petras dirbo. Kiek valandų, kurią dieną, ir jeigu tu buvai prie ežero, prisifotkinęs ir prisidėjęs į Facebooką, o tu rašai, kad susitikėjai su rinkėjais, nu, broli, mielas, gal ne visai taip gali ir būti. Tai šitie yra, labai tarybos nariai nenorėjo, kad būtų viešinami ir panašiai. Bet įvedėm tvarką, kad šitoj vietoj atvirai, viešai, tu parodai, kurias valandas dirbi, kad galėtų rinkėjai žinoti. Taip tai visi merai iš tikro atviri, vieši, moraliniai tiesiog advokatai tokie. Mūsų įtraukia į 6 zoną paskutinius. Jūs norėtumėt greičiau? Tikėtina, kad ne. Lietuvos miesto savivaldybėje mes pažiūrėjome duomenis, tai mes iki 150 eurų kompensuojame kūrui, bet vidurkį išvedėjo maždaug apie 120-130 eurų. Tai reiškia 2 litrai per dieną kūro. Nu, aš suprantu, gali ir iš tų dviejų kažką padaryti, bet jau ne tos sumos, kurios yra piknaudžiavimo metu. Tačiau aš pastebėjau, dar kiti dalykai yra, pavyzdžiui, tarybos narė, išvykus į ūsienį, jos nėra čia Lietuvoje ir jinai deklaruoja valandas. Aš sakau, už tau tikrai nemokėsiu atlyginimą. Už tas valandas, nes tavęs čia... Čia jau vieną metą po autobusu. Nedalyvauju nei vienam komiteto posėdį. Jinai man grasina nepaduoti į teismą. Ir žinot, jei neturi stuburo, pagalvoji, kam su tarybos noriu pyktis. Po to tau reikės daugumą, mažumą sudarinėti ir panašiai. Kiti merai numoja gal ranka. Aš iš principo nesumokėjau atlyginimu ir nepadavė teismo, nes negalėjo įrodyti, kad jinai dirbo tą darbą. Tai šitoje vietoje yra tam tikri dalykai, tam tikri niuansai, tas kūro išlaidos labai labai skirtingos jos yra. Bet, pavyzdžiui, Alytuje mes pasakėme, kad turi ne tik atneš čekį, bet ten turi būti sąskaita faktūra tavo vardas pavardė. Tai reiškia, tai galinė, tu turi nuėjęs, Jonas Jonauskas turi
galiu nueiti į degalinę ir prisipilti į savo automobilį. Tai šitoje vietoje, o kiek kortelių, nu gal irgi pažiūrėsi, bet jau čia netos sumos. Tai mes kalbėjom labai nemažai ir su savivaldybių asociacija. Vis dėlto turi būti kažkoks modelis. Arba turi būti modelis, tarkim, kad kažkas yra nustatyta suma pagal miesto dydį ir panašiai, kažkai yra pervinimo tarybos, arba tam tikros sutarta, kiek valandų turi dirbti, kad tikrai dirbi. Ir viskas, ir tau pagal tai skaičiuoja. Praleidai posėdžius, neskaičiuoja ir panašiai. Tada nebūtų interpretacijų, nes yra blogiausia, ir aš pažiūrėjau, mes pasikalbėjom, reglamentai yra numatyta, kad tau į priekį už ketvirtį perveda. Aš kaip meras pasipaėmiau lygų 0-0 per visą kadenciją, nes aš turiu vairuoti, man nereikia, mane atveža, net ir šią laidą mane vairuotas atvežė, nes aš vykdau pareigas tam tikras. Tai šitoje vietoje. Tai yra, kai paėmė 0-0, tai yra pats blogiausias dalykas, kai tau perveda į priekį kai kurios savivaldybės už 3 mėnesius ir tau įveda ten 1000 ar kiek kažkiek gauni sumą ir tau ateina mėnesio galas, o tu neišvažinėjęs ir tau pradeda kūryba atsiranda. Va čia yra blogiausi dalykai. Ir tada pradedi kur, tada kažkoje degalinėje renki čekius, kažkas renka, kažkas kažką daro ir panašiai. Va čia yra okay. Problema. Jūs gražiai šnekat tikrai. Ištraukta į viešumą, tik aš paklausimą keliu, o kas po to? Tai mes tu aptarsim, kas po to. Gali būti iki teisinių daug tyrimų, daug kažkas praras mandatų, nes jeigu virš 10 tūkstančių, mes žinom, kas yra tiems tarybos nariais, kurie ėmė. Ir čia šitoje vietoje galim turėti labai įdomių dalykų, bet gal apsivalyti vieną kartą ir irgi nėra blogai. Tikrai nėra blogai, gerai. Pone Visockai, jums okay. Gali taip pasakyti? Čia įdomi išnekėjo, gerai išnekėjo. Ir pas jūs praras kažkas mandatą? Jūsų artimieji, pavyzdžiui, jūsų Nemanau. Komiteto nariai? Nemanau. Nemanote, esate visiškai ramus. Ne. Gerai, ačiū. Tada mes grįžtame į studiją ir dabar aš noriu, Andriu, jau prašyti tavo komentarų. Na va, dabar išgirdom, kad vieni iš darbų turi išeiti ir tada jiem reikia kompensuoti, bet kažkaip irgi stebėtinai ramus yra Šiaulių meras. Iš Vilniaus, iš Alytaus mero išgirdom daug pasiūlymų visokių. Kaip tau atrodo? Šiaulių meras visada yra ramus. Jis gyvena kažkai paraleliniai realybėje ir ten pas jį yra vyrauja visą laiką ramybė. Visiškai nulis noro prisimti atsakomybę už savo sąrašą. Nu, galų galia, tai yra komitetas, su kuriuo tu ėjai, tai yra tavo žmonės. Ir tie žmonės labai žūlės, treneris Sireika, pavyzdžiui, labai gerbiamas mano treneris, kaip treneris Sireika sako, kiek man priklauso, tiek ir remiau. Va čia yra jų logika, kiek mums priklauso. Ir kaip sako Alytaus meras, tai jeigu tau per 3 mėnesius tu jau gavai 1200 eurų, tai tu tikrai, nu, tugi negražinsi iš savo piniginį, čia tavo pinigai yra. O ką Šiaulių meras pamiršta, nes jisai pradeda painioti, čia atlyginimą, čia dar, yra du dalykai. Atlyginimas už darbą, tai vienas dalykas. Bet išmokos už ten kanceliarinės, kur jos yra labai aiškiai reglamentuotos beveik visose savivaldybėse. Skamba taip, tiek, kiek reikia atlikti tarybos nario pareigas. Tai yra vieną kartą per mėnesį okay. Tarybos posėdis, okay. Komiteto posėdžiai, komisijos ir tas jau pats mėgstamiausias susitikimai su rinkėjais. Ir tada prasideda kūryba, kaip mes važiavom pas rinkėjus per COVID-ą. Mes Šilutės klausėm, Pagėgių klausėm, visi važiavo pas rinkėjus per COVID-ą. Gelbėjo, vežė vandenį, Bendaravičius meras sako, aš važiavau iš Vilniaus, vežiau kaukės. Savaitgalis turi tarnybinį automobilį. Bet jisai važiavo su savo automobiliu, pats pylėsi kūrą, tai reiškia savaitgalį jo, kūryba atsiranda. Vežti kaukių. Tai aš jau antrą savaitę negaunu Bendaravičiaus čekių. Nes aš vakcinas vežiojo, tada adatos tada prireikė. Teisinėmis priemonėmis pabandysim pasižiūrėti, kaipgi atrodo tie čekiai paties pagėgių mero. Kiek ten kortelių buvo ir kiek ten buvo kelionių į Vilnių ar panašiai. Tai čia tokie nemalonus dalykai ir merai labai skirtingai reaguoja. Vieniems tai yra šau, kiti yra susitvarkę ir tikrai yra ramus. Bet, Andriu, aš žinau, kad tu jau šiandien apžiūrėjai Vilniaus pačiupinėjai savivaldybę, taip? Nu, tai spoilers. Dar nieks neturi, tai mes čia dabar kaip ir toks... Vilnius labai laukia, nes ten yra labai daug žinomų pavardžių. Vilnius pagal sumas yra kuklus pakankamai. 300 eurų fiksuota išmoka, tai yra gerokai mažiau negu Pagėgiuose, Šilutėje. Aš jau nelyginu su Kaunu ar Kauno rajonu. Kur gauna tarybos nariai po 1000 eurų. Ir čia tas atvejis, kaip meras Tesiulis sakė, sumokama į priekį buvo. Taip, ir ten, pavyzdžiui, Kaune visi įsisavina tos pinigus 100%, išskyrus vienintelį Dainių Matijošaitį, kuris kažkokią klaidą matyt padarė. Tai nesugalvojo kažko. Turtingiausių Lietuvos žmonių nespjauna į tą 1000 eurų.
Kokius jie dokumentus pateikė, kol kas niekas nežino. Mane ignoruoja, matyt irgi reikės bandyti teisinėmis priemonėmis. O gal tų dokumentų ir iš viso nėra? Gal tiesiog jie va, taip išsidalina, ir kadangi visi gauna po 1000 eurų, tai opozicija yra labai patenkinta. Grįžtant prie Vilniaus, tai pusę dabar dokumentų teko pažiūrėti. Kau neapsimoka būti tarybos nariu, tai? Nu, nežinau, nacionaliniam eteryje gražu sakyti rusišką žodį, bet jis labai tinkamas. Žinai, imagine. Tai yra politikai, žinomi, kurie, pavyzdžiui, deklaruoja ir kompensuojasi Bolto kelionę už 1,35 €, po 2 eurus. Aš, aišku, dar pasižiūrėjau, kada tas Boltas buvo važiuojamas. Čia paspirtukas. Tai šeštadienio vakaras, penktadienio vakaras. Čia paspirtukas? Taip. Galbūt jie penktadienio vakare iš tikrųjų važiavo pas rinkėjus. Kur nors. Tikrai tikėtina. Pažiūrėjau, tai aišku. Kad rinkėjai. Tai va, o jeigu ir šiek tiek rimčiau, tai taip ir žinomi politikai ketvirčio pabaigoj suskasdavo remontuotis automobilius, viskas vyksta ketvirčio pabaigoj, jie kaip bitutė, jeigu jie taip dirbtų Vilniaus ar Kauno ar Labui, kaip jie dirba ketvirčio pabaigoj, tai mes klestėtume. Pirko diskus, pirko kompiuterinę įrangą, nes pavyzdžiui Vilnius leidžia pirkti kompiuterinę įrangą. Kas yra labai keista, nes dauguma savivaldybių neleidžia to daryti. Nes nu tikrai, tai jeigu tu nusiperki brangų kompiuterį už miesto gyventojų pinigus, ar tu tikrai jį naudoji kaip tarį pagal paskirtį, nu 100%. Vilnius tai leidžia ir ten tikrai ir jauni politikai, ir patyrę politikai savo tą jau leido pirkti. Čia atsiranda toks labiau gal net ne teisinis, o moralinis klausimas. Teisinis klausimas atsiranda, kai vienas Vilniaus tarybos narys nuomojasi patalpas, kabutėse, iš savo žmonos įmonės, kuri užsiima apskaita. Tikrai nesinuomoja, o tiesiog išsirašo sąskaitą. Kitas nuomojasi automobilį iš įmonės, kurios yra akcininkas. Tai nesinuomoja automobilio, o išsirašo sąskaitą. Bet pavardžių mums čia šiandien? Aš kol kas dar nesakysiu pavardžių, kol netėjo dokumentai, kurių dabar užklausiu, nes aš noriu patikrinti sąskaitas, aš noriu pažiūrėti, kada Boltais jie važiavo, ar penktadienį, ar šeštadienį. Galų gale ir Vilniuje yra 20 kūro pylimų per mėnesį. Aš noriu pasižiūrėti, kaip atrodo sąskaitas ir čia. Blet, bus įdomu čia. Su kuria mes kovojam čia. Kom baigsis. Kaip su Jonava reikalai? Nu, jie yra gynybinėje pozicijoje. Mindaugas Sinkevičius, kadangi pats yra savivaldybės asociacijos prezidentas. Ir kaip žinia, vienas ryškiausių socialdemokratų veidų. Tai man atėjo toks laiškas paaiškinantis Mindaugo Sinkevičiaus elgesį, nors iš to, ką aš dabar matau, dar negaunam dokumentų, irgi negaunam čekių, tai užprašėm dar čekius, nes ten irgi po 20, po 30 pylimų yra tikrai bus tų kortelių, bus įrangos pirktos, tai pas Mindaugo Sinkevičiaus dabar kol kas, kiek matau iš ataskaitų, tai yra labai uždidintos sąskaitos už ryšio paslaugas. Tai greičiausiai po ten jis paslėpė nusipirktą telefoną ar kompiuterinę įrangą. Kas yra madinga daryti ir tai yra vienas tokių aiškiausių pažeidimų ir kai jau, pavyzdžiui, Šilutėje taip sučiupam už rankos, tai iš karto jau ir tie pinigai grįžo į biudžetą. Mhm. Tai kol kas tiek apie Jonavą. Bet kam telefoną pirkti? Telefonas merų yra darbo priemonė, tai jį perka administracija tiek automobilį, tiek telefonas. Gal yra, nori turi du telefonus? Atsiprašau. Ir vieną kokį nors modernesnį. Taip. Žiūrėkit, aš taip įsivaizduoju, savivaldybėse buvo daug rašyta ir dabar jau mes čia nemažai kalbėjome, bet vis tiek turbūt svarbiausias klausimas, nes Andriaus Tapino skaičiavimais gali taip būti, dar tai nėra įrodyta, bet taip gali būti, kad iš valstybės šitokiais būdais buvo pasisavinta apie 25 milijonai eurų. Labai apytikslis skaičius. Labai apytikslis skaičius, bet toks yra. Tai aišku, kad mes turim būtinai svarstyti, tai kągi daryti. Kažką reikia daryti, bet kuriuo atveju. Ir ponia Svarbiausia, Sanaška, kažką daryti. Jūs kaip tik esate tas žmogus, kuris beje irgi buvote savivaldybėje Druskininkų. Ir ten kaip tik dabar Andrius atskleidė, kad yra personažų, kurie ėmė pinigus net teisų neturėdami kurui. Tai matyti ir jūsų laikais turėjo kažkokie atsiskaitimai vykti. Tai jūs aiškiai žinot visą situaciją ir tikrai jau registravot pasiūlymus. Kokia esmė jūsų pasiūlymų, kad ta situacija būtų pakeista? Na tikrai, situacija nėra maloni, nėra džiugi, pasitikėjimas savivalda pakirstas. Seimo teisės ir teisėtvarkos komiteto narys. Atskleista taip, kaip yra, ir mes galime apie tai diskutuoti ir ieškoti sprendimų, tačiau įstatymo leidėjas jau seniai yra suteikęs pačiai savivaldai teisę susireguliuoti išmokas. Savivaldybės visuomet prašo valdžios, kad būtų kuo daugiau duota savarankiškumo, būtų labiau pasitikima savivalda ir mes matome, kad ne visada tai veikia.
Tam tikros savivaldybės susireguliavo labai sąžiningai ir teisingai, nusistatė tam tikrą išmokų lubas, pavyzdžiui, viena savivaldybės 50 eurų, kito 150 eurų ar 300 eurų, bet buvo tokių savivaldybių, kurios ir virš 1000 nusistatė. Ir kaip 1000 eurų išleisti su tarybos narių susijusią veiklą yra sunku paaiškinti. Bet biudžetas leidžia ir jie nusistato. Tai mes matom, o paskui suka galvas, kaip juos paimti. Būtent, tai mes matom, kad tas reglamentavimas, tas pasitikėjimas savivalda nesuveikė. Dar daugiau nesuveikė ir kontrolės mechanizmas. Nors savivaldybės turi ir kontrolės komitetus, ir antikorupcijos komisijas, ir savivaldybės kontrolierių audito tarnybą, tačiau akivaizdu, kadangi neretai tuos institutus sudaro daugumos ir yra visi vienoje savivaldybėje, tinkamo audito ir tinkamos priežiūros nebuvo. Todėl mes turim šiandien tai, ką turime, situacija ne pačia džiugiausia ir akivaizdu, kad Seimas turi įsikišti ir sureglamentuoti. Tai ką mes pasiūlėme, tai bent jau įvesti tam tikras lubas, kad nebūtų taip, jog viena savivaldybė 50 eurų, kita virš 1000. Mes manome, kad 0,2 VMDU turėtų būti visiška luba, tai yra apie 328 eurus iki suma, kurią galėtų naudoti savivaldybės tarybos narys. Visos savivaldybės vienodai, nedaugiau. Mažiau gali nusistatyti, bet taip. Tai yra lubos maksimas. Kaip ir Alytus mokėjo 150 eurų, taip gali ir palikti, bet lubos būtų 378 eurai. Toliau mes manome, kad turi būti baigtinis sąrašas, kad nebūtų vėlgi nuomojamas į kompiuterinės technikos iš draugų įmonių, nuomojamas patalpos iš giminaičių, arba nebūtų plaunamo automobilio neplaukyklose kažkur tai pažįstamus akcininkus. Tai būtų toks pasiūlymas. Trečias pasiūlymas yra labai svarbus atlikti vis dėlto nepriklausomą auditą. Kad būtų atliktas bent kartą per du metus nepriklausomas auditas ir tie rezultatai audito būtų viešinami. Taip pat, ką mes pastebėjom, kad ne visos savivaldybės apskritai viešina ataskaitas. Yra nemažai savivaldybių, kur išlaidos tiesiog neviešinamos ir neprieinamos rinkėjimui. Tai didinant atskaitomybę prieš rinkėjus, mes įpareigosim įstatymu taip pat, kad tos ataskaitos būtų viešos ir prieinamos rinkėjams. Gerai, prašau. Galiu tik tai įsiterpti labai trumpam. Kalba apie savivaldybių savarankiškumą. Mes neturėtumėm pamiršti, kad mes netgi savivaldybės rengdamos reglamentus turim suderinti viską su vyriausybių atstovais. Ir sakykime, mes Širvintų savivaldybė pagal naująjį įstatymą Seimo parengtą, mes matom, kad tarybos narys realiai dabar gali uždirbti 1700 eurų per mėnesį. Tai gerbiamam Andriui Tapinui po 4 metų tikrai bus ką veikti. Kaip tą galima užkardyti ir suskaičiuoti tas visas valandas, vėl mechanizmo nėra, nes tarybos narys rašys ataskaitas. Aš skaičiau tarybos medžiagą 10 valandų, po to dar kažką paskaičiau, dar kažkiek tai valandų. Palaukit. Tarybos narys rašosi valandas. Dabar mes rengiam reglamentą ir aš reglamentą įrašau, kad ne daugiau per mėnesį 10 valandų. Ką tai reikštų, kad Širvintų rajono savivaldybės tarybos narys per mėnesį uždirbs iki 65 eurų ir ne daugiau. Mes turėtume atskirti uždarbį ir kompensuojamas išmokas su tarybos nario veiklai. Tai jūs kalbėjote ir apie vieną, ir apie kitą, ir mes kalbam apie savarankiškumą. Jis kalbėjo tik apie išmokas, aš taip supratau. Pone Nekrošiau, jūsų žodis, teisininko akimis pažiūrėkit. Tai aš noriu pasakyti, kad aš pažiūrėsiu šiek tiek teisininko akimis, bet aš praeitą kadenciją visą buvau Molėtų tarybos narys, tai žinau sistemą iš vidaus. Ir dabar esu nuo Lietuvos Žaliųjų partijos tarybos narys. Taip, kad žiūrėkit dabar. Teisės fakulteto profesorius. Visos tos priemonės, kurias ponas Semaška siūlo, poveikis bus nulinis. Pasakysiu, kodėl. Rimtai? Straipsnio antra dalis. Taip, mes galime sureguliuoti kompensacijas. Va tas, va, nu ten už lubas tas visas nesąmonės, lubas įdėsim. Nu įdėkit tas lubas, tada aš turiu 16 straipsnio antrą dalį. Paskaitysiu visi dabar tiesiog pasijuoksim. Savivaldybės tarybos veikla tarp savivaldybės tarybos posėdžių tęsiama savivaldybės tarybos komitetuose, komisijose, kolegijoje, frakcijose, grupėse, mišriose grupėse, taip pat tarybos nariams priimant ir savivaldybės nuolatinius gyventojus reglamento nustatytą tvarką. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad dabar visi, vat jūs ten įdėsit savo tą viršutinę ribą. Nu, tai dabar visi pradės frakcijose, grupėse, o svarbiausia, kad kiekvieną mėnesį po 3 kartus, po 5 valandas priiminės gyventojus. Ir visiškai nebūtina, kad gyventojai ateitų. Svarbu, kad jisai prie jos priiminės ir už tas valandas. O vat skaityti medžiagos tarybos nariui nereikia. Negalima jam jos skaityti, nes už tai iš vis niekas nieko nemoka. Tai kitaip tariant,
Sistema yra įdinga. Mes čia susiuvinėdami kažką, truputėlį kažkur apribodami, mes nieko nepadarysim. Aš praeitos kaip tarybos narys, labai sąžiningai, tvarkingai, 33 eurus per mėnesį gaudavau. Tu tai iš vis neimdavom, nes man nesuprantama, kaip galima pravažinėti ar Vilniuje, ar Kaune, ar kažkur kitur. Tarybos posėdis, turbūt nežinau, visuose yra vieną kartą per mėnesį. Ta pačia savaitė yra vienas komiteto posėdis ir tiek žinių. Kokios išlaidos, gerbėmėje, apie ką mes šnekam? Atskirkim tarybos nario išlaidas ir apmokamas valandas. Reikėtų atskirti. Ne, tai negalime atskirti. Tai yra viskas vienoje sistemoje. Gerbėmėje, mes čia apribosim, per kitą praeis. Dėl to aš ir sakau, reikia keisti sistemą. Sistemą reikia keisti. O ką jūs siūlytumėte? Dabar, o siūlymas yra labai paprastas. Aišku, galima čia įvairiausių modelių sugalvoti, bet kol mes turėsim šitą sistemą, kur yra išvardinta, tai Andrius turės po kiekvienų 4 metų tą pačią istoriją. Yra du galimi variantai. Nu, galbūt 3. Vienas variantas yra, sakom, tarybos nariui, iš vis nieko nemokam. Tai yra garbės pareigos, tave vat, savivaldo išrinko. Tu, kadangi čia nėra tas pats, kas Seimo narys nieko kito negali daryti. Jis gali tik sėdėti Seime ir dirbti savo Seimo nario darbą. Man, kaip profesoriui, kaip ten kažkur dar dirbančiam, jokių problemų. Aš esu tarybos narys, aš dirbu profesoriauju, gaunu savo atlygį. Čia ne pati geriausia idėja. Bet atveju savivalda niekada netaps jaunų, kaip sakant, partinių žmonių auginimo ir ateimo į, reiškiasi, nacionalinę politiką kalvę. Kas yra negerai iš principo. Dėl to aš sakyčiau, mokėti reikia, bet mokėti reikia fiksą. Ir neįdomu, kur jis, pasakom, ir nuo miesto nepriklauso, koks skirtumas, kur gatvės pavadinimą keičia, ar Širvintose, ar Alytui, ar Vilniuje. Ar socialinė. Čia ką, darbo labai didelis skirtumas yra, arba ten panašus dalykas. Mokam, pasakom, braukiam tą 16 straipsnį, braukiam tą 12 straipsnį, sakom, tarybos narys gauna išmoką, 300 eurų, taškas, viskas, pusė mama. Viskas. Ir čia viskas. Jo kompensacijos, nekompensacijos, tarybos posėdžiai, frakcijos, rinkėjai, lanko, viskas. Lanko, nelanko, jokios atskaitomybės. Žiūrėkit, jeigu nelanko, kaip ir Seimo nariui galima pasakyti, 3 praleido, ten mažinama išmoka. Jokių problemų čia nėra. Čia nėra jokių problemų, bet mes galime savo pasakyti. Paprastas klausimas yra, ar jeigu bendruomenė pasitikė žmonėm ir jos išrenka. Ar aš manyčiau, kad turbūt reikia mokėti kažkokias saugas. Sakydami, kad tu čia valandas prieš jūs, kaip jūs nesuprantate, tai šita sistema skatina. Skatina tai daryti. Nes jie, aš sakau, aš tikrai sąžininkai dariu. 33 eurai per mėnesį. 33 eurai. Tai yra dėga pasakyti. Paklausom Alytaus mero, ką jūs galvojat? Koks variantas geresnis? Tas, kurį sako ponas Semeška, Seime registruoja su lubų nustatymu, su konkrečiu sąrašu ir taip toliau. Ar tai, ką sako ponas Nekrošius, kad... Nesuprantat, tai yra 5 valandos per mėnesį, daugiau niekaip tu neprižiūrėsi. Konkrečią sumą duodam. 5 valandos ir išmokam. Kolegos, emocija, aš suprantu, kad paklausom, yra labai svarbi. Muškitės, mergaitės. Tai, viena Lietuva, įstatymas tas pats, o visi darom labai labai skirtingai. Vieni daro, kiti nedaro, vieni dabar, nors atrodo savivalda, pakirstas tikrai pasitikėjimas savivalda. Nu, aš, pavyzdžiui, nepaimėjau nieko, 0 eurų. Bet visi merai likti jam vieno kurpalivos ir likti visi jau biškiai ir kažką nusukę. Tai šitoje vietoje suprantu, kad reikia, čia vyriausybės atstovai, tokia yra institucija prie savivaldybės, vyriausybės atstovai, kuri kiekvieną mano potvarkį kaip mero, kiekvieną tarybos sprendimą sužiūri teisiniu pagrindu, ar teisingai paruošęs, jei neparengė pastabas. Bet šitoje vietoje matom, kad tvarkos absoliučiai visi skirtingos. Vieniems galima per techniką, kitiems negalima. Nors įstatymė juodom balto parašyti, kad negalima, o dalyko daryti. Pasiruošimas posėdžių vienur yra, kitur nėra, skaitimas informacijos yra, nėra. Šitoje vietoje aš manau, kad būtų, jeigu sistema nustatytas aiškus mokestis, kad net ir kandidatuojantis į tą poziciją tarybos nario, jis žinotų, kad tu daugiau negausi nei kažkiek. Nes jeigu tu galvoji, va, tūkstantėlis, dar už kurą kažkaip gausis, ir čia visai nebloga alga gaunasi, vidutinė mėnesinė alga. Ir tu gali savo darbus visus dirbti. Jo, tu dirbi 4 kartus per savaitę, 4 kartus per mėnesį praktiškai, tai tau apsimoka raiti, tada visi ir veržysi. Bet jei jis žinos, kad 300 kažkoks yra X mokestis, kad tau kaip tarybos nariui, tu tada pirgėlės, tu tada sveikink, tu tada... Nu, jie čia greičiausiai ir būtų neėję, jeigu būtų kažką ėmę. Nes kadangi čia atėjo, tai turbūt jie actually neėmė. 0,3, sugalvokim skaičius. Išaiškėtų, tai čia jie nemeluotų to klausimu. Aš manau, iki 500 eurų, apie 500 eurų, kai turėtų, tai neturėtų būti minimali alga. Tai neturėtų būti, nes tarybos narys tiek tikrai nedirba. Taip, tarybos narys dirba kitus darbus, jisai jamgi nedraudžiama, čia yra. Tai štai, tai už veiklą. Tai žiūrėkite, tai dabar savivaldybių asociacija išsiuntus visoms savivaldybėms, kad pateiktų nuomonę, kokia jim ar už valandas,
ar nuomonė kažkoks nusidėtas dydis ir panašiai. Ir tada susitarkime. Už valandas prasidėtų irgi kūrybingumas. Ar nebuvo posėdyje, lankė, nelankė, piktaudžiavo ar panašiai, tai jau yra reglamento tvarka. Nu, mažinam 20% praleistas posėdis, ar kažkoks, nu, jau kaip susitarsime. Tai šito yra du galimybės, arba visai du galimybės. Bet tada tikėtina, kad bus, sudėtinga pritraukti jaunų žmonės, sudėtinga sukurti motivaciją, nes tu jau priiminėti sprendimus, kai sako profesorius, skaityti reikia ir ten dokumentų, nu, merai tikrai puikiai žino, kiek ir tai buvo. Jeigu skaityti yra. Tai, jo, yra kas skaityti. Aš tai įdomi laida tikrai. Tai, nusistatom, sugalvom sistemą, kad, bet visur vienoda. Negali būti išimčių. Aiški, ten negali būti jokių, taip sakant, pagrindų nes dabar kažkur bėgioti ir sakyti, va, žiūrėk, dar čia. Jo, turbūt labai uždaryta, jeigu jau uždarytum taisyklėm. 500, apie ką ponas Sesiulis kalba, net ir per daug. Vienareikšmė, aš sakau, kad 500 yra per daug. Žurnalistai už šiandieną manęs klausė, aš manau, kad tarybos nariui yra 200 iki 300 maksimum eurų, tai tikrai. Čia per mėnesį. Per mėnesį. Ir čia jūs kalbat ir apie viską. Čia apie. Bendrai ir išmokos, ir tas jo pareigų atlikimas. Stoti ir į tarybos narių pusę. Taip. Jūs supraskite, tarybos nariai atvažiuoja į komitetus, atvažiuoja į tarybą, bet žmonės, bendruomenės, įvairiausios organizacijos į tarybos narius lygiai taip pat žiūri kaip į valdžią. Juos kviečia į renginius. Tarybos nariai ateina ir klausia, mane kviečia į bendruomenės 20 jubiliejų. Aš noriu nupirkti gėlės. Neskau, gerbiamasis, tu gėlių pirkti negali. Vadinasi, mano mokytojas turi iš savo algos pirkti. Kviečia bendruomenė, turi nusivežti kažkokį šakotį. Nesakau, gerbiamas, iš šakočio pirkti negalima. Reiškės, vėl tas pats tarybos narys, kuris yra mokytojas, mokytojo atlyginimus mes žinom, jis vėl turi iš savo pirkti. Mes turėtumėm šiek tiek atsistoti ir į tarybos narių pusę. Galbūt jie, fair point. Kaip Andrius sako, fixed algą ir turėtų gauti. Tas gėlės šakočius ir jis neturėtų būti didelis, bet tikrai, kad negalėtų fantazuoti po tame esmė. Fixed atlyginimus, tai tu jau išleis, kaip tu nori, jeigu esi jau tavo pinigai. Daro įvairiausius renginius vaikam kalėdinė šventė, ateina pas tarybos narį ir sako, gal galit paremti. Ir aš asmeniškai tikrai žinau, kad tarybos nariai 20-30 eurų duos. Nu, iš ko jie duoda? Iš to darbo, kurį dirba mokykloje. Mhm. Jo, bet čia vat jinai ir padarytų tą vietą, kur galėtų kūrybingumo pajungti. Kaip su tai šakočiais ir gėlėm. Jo, dėl šakočių ir gėlių, tai aš galvoju, kad jeigu ir bus įteisintas tas fiksuotas atlyginimas, vis tiek jie iš jo vargu ar pirk šakočius ir gėlės, nes tai jau bus jų pinigai. Žmogus yra doras ir sąžiningas, jis neims tų pinigų, aš turiu menį, va, tai tų čekiukų, neims. Ta prasme, jis ieškos kitų būdų ir panašiai, bet jis nu, nesukčiaus, neklastos dokumentų. Nes nu, tai yra tokia, nu, toks mentalitetas žmogaus, ar ne? Nu, jeigu mes, ir sako, mes neprivedėm tų žmonių prie to, jie tiesiog yra nesakyti. Ne, man reikėjo šitą vakar pasakyti per podcastą, kai šnekėjom, ar žmogus geras ar ne. Tiesiog būtų. Aš padaviau hipotetinį, ar 2% algą pasikeltų savo, jeigu 5 žmonėm kojas sulaužytų. Bet mes turim Lietuvoje. Akivaizdu pavyzdį, kad praktiškai visi imtų. Ir kitas dalykas, kad dar kas labai, tai aš sutinku, kad tikrai reikia išdiskutuot, aš net man baisu ginčyti su teisės profesorium, bet žinot, aš tiesiog labai trumpą frazę. Vilniui būna, berods, 100 klausimų tarybos posėdėje. Pagėgė susisuka su 12 klausimų. Ar tai tikrai yra tolygus darbo krūvis? Tai čiagi galima... Bet aš nežinau, bet čia aš manau, kad... Nu, jiems trečiarį, bet daug žmonių, bet aš dar klausiau draugės, nors jis sako irgi, man atrodo, mažiau nei pusė. Galbūt galėtų... Man atrodo, nežiūrėt, aš 99, po 95. I don't even... Bet aš taip suprantu, kad tu irgi būtum linkęs už tai, kad... Na, vidutiniam žmogui 2% olga, čia yra fucking huge. Taip. Aš nežinau. Ir kuo bus mažiau noro... Bet tai gesi, kitaip žiūrė. Žalčio, kuris tave gundytų paimti. Rytoj bus YouTube, 10 valandą. Visa ta diskusija. Kitas bus dalykas, kad viskas baigėsi tie laikai, kai niekas nestebėjo. Ar jei šito? Jie bus stebimi. Ar šito video? Andriaus Tapino. Bus žmonių, rajono žmonė pasidarė įdomu. Jiems pasidarė šito video, kur dabar žiūrite čia. Jie patys rašo. Šiandien galvo, pavyzdžiui, iš mažiau. Nu, arba YouTube'as. Laišką, kaip taip gali būt, kad susikompromitavus konservatorių tarybos narė Lina Rimkienė, kuri ten iš Kipro rusiškai rašytus čekiukus už internetą po 200 eurų vežė, tapo tarybos antikorupcijos komisijos narė. Patinka tokie dalykai. Ir aš manau, kad tai labai ryškiai atsispindės kitose rinkimuose. Dabar yra daug laiko partijoms apsivalyti, bet partijos bijo šito dalyko. Nes dar turime atkreipti dėmesį į tai, kad daug
dauguma perrinktų merų, na, išrinktų šiais metais, perrinkti, žmonės jais tiki, vadinasi. Ir tai dabar, kai visa tai atsiskleidė, galbūt tai, bet čia jau klausimas apie partinį pasitikėjimą, smūgį partijoms ir, ir savivaldai, kaip sakė ponas Semeška. Bet dabar aš dar noriu jūsų klausti, išgirdot, na, yra toks pasipriešinimas iš tų, kurie tiesiogiai susiduria su tuo jūsų tai siūlymams, kad vis dėlto... Labai gaila, kad savivaldybės ne visos, turiu pasakyti, nesugebėjo susitvarkyti. Yra pavyzdžių, kur puikiai susitvarkė, kaip šiuo atveju Alytaus miesto savivaldybė ir jokių problemų jie nemato, net esamų reglamentavimų. Kiekviena savivaldybė galėjo savo reglamente sustyguoti ir kontroliuoti. To nepadarė, ieškoma kaltų ir ieškoma kažkokio tai stebuklingo rakto. Stebuklingo rakto nuo apgavysčių, nuo sukčiavio, nuo nesažiningų politikų niekas nesuras. Kaip ir nuo automobilių vagių, bet kokią technologiją įdėk, jie vis tiek pavoks. Tai mes ką galim padaryti Seime, tai šiek tiek sutvarkyti, šiek tiek sureglamentuoti ir tikėtis, kad savivaldoje galų gale kontrolės sistema pradės veikti. Taip pat pozicijos, opozicijos sistema pradės veikti. Bet ponė Semeška, aš noriu jūsų va būtent paklausti dėl to, kad jūs sakote geriau va tas išmokas mokėti jas su, su reglamentavus. O merai sako... Dar nėra aišku, Laurinai, bet jie gan vat, sako, mokėti, tipo... Tiesiog vieną kad, viską sudėjus. Jo, tipo, man svarbiausia skaitomybė prieš rinkėjus, ane? Jeigu mes išmokam sumą X... Ir visiškai neaišku, jo, Lietuvos nebuvo dar, prasme, vie, tai aišku, sako, sureglamentuoja. Už pareigas išmokama už darbą. Už pareigas nemokama, mokama už darbą taryboj. Tai už darbą, ne už pareigą. Ar visi dirba? O Seimo narys ką gauna? Atlyginimą? Gauna atlyginimą. Ar gauna už faktinį darbą, darbą panaudojimą? Gauna atlyginimą. O kodėl? Taigi irgi atsiskaitykit. Tai gal ir jūsų imkite už, už darbą faktinį, tai ir, tai faktinį darbą Seime. Vat atėjai posėdį, pasidėjai 3 valandas, pasiėmėjai 35 eurus. Pasidėjai komitete, pasiėmėjai dar 35. Čia, o kodėl jūs čia dabar tik dvigubus standartus taiko? Teisininkas tokio nihilizmo šneka, nu... Nu, kodėl jūs baigtis išėjimai? Čia nebent tik tai linksmintis galima po to... Seimo narys, tai supranti, gali gauti atlyginimą, o vat tarybos narys tai neverta. Kadangi Seimo narys, jūs puikiai žinot, negali dirbti kito darbo, o tarybos nariai dirba po pusantro etapo kituose darbuose. Ir aš manau, kad būtų labai svarbu, kad į savivaldybių tarybos neateitų žmonės dėl atlyginimo, o ateitų ir mokytojai, kurie dirba kitur, ir teisininkai, ir gydytojai, ir jo, visi kiti, kurie turi... negali būti per ilgą, per didelis atlyginimas. Plečia. Tos išlaidos, kurios jie... Ta pati tema, kai esporte buvo. Ar reikia pinigais, ar galima pinigais motivuoti žaidėją, kai žaistų gerai, tipo. Tai yra labai svarbu. Mes nekalbam apie tūkstančius. Tai puiku, galim į Seimą šitą pačią sistemą perkelti. Leidžiam Seimo nariam dirbti savo darbus, kaip Lenkijoje yra, Vokietijoje yra. Jie gali dirbti. Galime diskutuoti ir dėl to. Ir viskas, ir jokių problemų. Labai gerai. Būtų. Iš tikrųjų, puikiai sistema šitoje vietoje. Pakeiskim dar ir Seimo sistemą. Jo, bet tik tai vienas dalykas yra svarbus. Mes negalim čia tavas, mokesčių mokėtojų pinigai. Taip, mokesčių mokėtojų pinigai. Nieks nekalba apie tūkstančius, šimtus ir taip. Įvedę šitą sistemą, kur mes sakom, sutaupysim mokesčių mokėtojų pinigų ir labai daug. Tai tai ir sakom, padarom pirmiausia lubas. Tai ne lubas padarom, fiksą padarom, 200-300 tai eurų ir pamatysi, kad tas fiksas, kaip jūs sakote, tai yra fiksuota suma, fiksuota kuri būtų suma, kaip ir atlyginimas. Sakom, tau čia ir tarybos... Techniškai jie labai panašų dalyką siūlo. Galima sumažinti lygiai taip pat, kaip Seime jam tą išmoką ir jokių čia problemų nėra. Jokių čia problemų nėra. Bet jeigu jis ateina į posėdį, ateina į komiteto posėdį, ateina, reiškia, į kitą veiklą, tai jam galima tą mokėti, nes 300 nėra joks kosmosas. Jeigu mes sumokam 300 arba 200 eurų, tai jūs pamatysit, kad mes sutaupysim pusę. Pusę to, ką dabar išleidžiam. Galbūt jūs nenorit girdėti, ką sakom, bet šiuo metu ir siūloma, kad nustatyti fiksuotą atlyginimą už veiklą susijusiu su veikla tarybos nario. Už kurią bus atsiskaitoma taip pat. Pone Semeška, bet jūs kalbate apie tas išmokas, kur yra, nu, kur mes sakėm, transportas, ryšio paslaugos, visa tai, ar ne? Tarybos nariui reikia turėti... O jisai už, tas, už tai, ką jisai dirba, na, kur jam priklauso pagal darbą, tie posėdžiai ir taip toliau, čia jūs apie tai, čia neįeina į tą ne, sumą. Čia du skirtingi dalykai. Čia du skirtingi dalykai. Jūs kalbate tik apie... Tarybos nario veiklas susijusias išlaidas. Ir tik tai, jeigu mes kalbam apie užmokestį už darbą,
už darbo valandas turėtume, kaip ir sakė teisingai, būti diskusija tarp savivaldybės asociacijos, tarp, reiškia, pačios savivaldybininkų įvairių, tarp matyt visuomenės ir bendruomenės ir tuomet turi būti bendras priimtas sprendimas. Čia mes kalbam tik tai su tarybos nario veikla susijusius išlaidos, kaip valstybė turėtų kompensuoti arba savivalda turėtų kompensuoti. Ir aš manau, kad jas turėtų kompensuoti. Kaip jūs manote, iki metų, metai gal jau čia ne ta žodis, labai nedaug liko iki rinkimų ir iš tiesų, na, toks sudėtingas metas. Ar jums pavyksta sutvarkyti iki... Nebejoju, kad tas lubas, kad nebūtų taip, jog viena savivaldybė 50 eurų išmoko, o kita virš 1000, be jokios atskaitomybės, mes tą norim sutvarkyti. Tai yra žaizda. Ir pirmiausia, reikia žaizdą užgyti. Ir be jokios abejonės sutinku su visais kalbėjusiais, kad sistemiškai reikėtų pasižiūrėti, vertinti ir galbūt visą sistemą koreguoti. Bet šiandien reikia sutvarstyti žaizdą. Tai yra nustatyti lubas, įvesti baigtinį sąrašą ir įpareigoti viešinti. Tą mes padarysime. Aš jam pritariu, bet aš ir pritariu, kad tą mėnesinę algą turėtų mokėti. Taigi žmonės kalbasi, visą laiką susikalba ir ieško randa sprendimus. Tai čia... Man patiko dar, kur sakė, kas porą metų nepriklausomą auditą padaryti. Irgi gera idėja turbūt. Deklaruoti ir vienaip ir taip nustatyti. Bet ten kainuos auditą daryti. Nežinau, kaip tai veiktų. Bet dirba, gauna atlyginimą. Nedirba, negauna. Čia šitoje vietoje nereikia, nes dabar sakau, vienoje Lietuvoje buvo 10 sistemų, jei jų dar nedaugiau, nežinau, Andrius pakels visus dokumentus, visus savivaldybių, tai šitoje vietoje pamatysime, manau, kad tikrai ta sistema bus labai labai išbalansuota. Jeigu mes rasime vieną sprendimą, tada ir rinkėjai bus aišku, ir tam žmogus, kuris kandidatuos į tarybos narius, jam bus aišku, ko jis čia ateina, ar jis jam bus apmokėta ar nemokėta. Viskas bus aišku ir bus visoms savivaldybėms, nežinau, 12 ar 100 klausimų, Lietuvoje 55 maždaug vidurkis klausimų, tai čia ar pagal miestų dydį, ar pagal net ir merai gauna skirtingas atlyginimas, nes jie sustatyti į 4 tas dėžutės, Vilnius, ir iki po to ten iki pusė milijono, ten iki mažiau gyventojų ir taip toliau. Tai šitoje vietoje tik susitarkime ir kad būtų visur vienoda. Andriau, kaip tu manai, kiek tai bus sukrėtimas šitas tyrimas, šitas skaidrinimo akcija partijoms prieš? Likus jo, aš sakyčiau, panaikinti net vietą kūrybai, tiesiog fiks atlyginimas ir viskas. Taip. Ten jau... Partijos mums žadėjo savo programose skaidrumą. Ir ypatingai valdantieji sakė, demokratų partija ir konservatorių partija, liberalų sąjūdis, visi sakė, mes būsim jau skaidrus, ypatingai valdantieji dabartiniai. Jie sakė, atnešim visiškai naują skaidrumo standartą. Naują politinę kultūrą dar priedo. Ir dabar, jeigu jie tikrai vestą savo naują politinę kultūrą, tai jie turi labai griežtai reaguoti į savo partijos narių prasižengimus. Jeigu jie sakys, mes palauksim teisėsaugos išvadų, tai užtruks iki 25 metų, galbūt. Kol pasibaigs tyrimai, tada bus teismai ir taip toliau ir taip toliau. Mes kalbame apie moralinį lygį. Ar moralu yra 35 kortelėm atsiskaitinėti, aš klausiu liberalų sąjūdžio pavyzdžiui. Bet jos supranta, kad jeigu jos užims kažkokį griežtą poziciją, pavyzdžiui, liberalų sąjūdis arba konservatoriai arba Vilija Blinkevičiūtė, sakys, klausykit, nu, gražinkit tos pinigus. Jeigu jaučiatės kažką padarę negerai, o jaučiatės negerai padarę, todėl kad pavyzdžiui, ką tada darys tarybos nariai? 10 tūkstančių reikės grąžinti, o jie jau išleisti. Jeigu aš neklystu Tauragės savivaldybę, dabar praeitą savaitę, kadangi jie yra su mumis bendrauja ir jau mes laukiam dokumentų, jie pasikvietė praėjusios kadencijos tarybos narius, nu, čia šaltiniai mano taip sako, patvirtins pati savivaldybė, kad jie pasirašytų, jog čekiukai tikrai yra jų. O jie nenori. Jie nenori dėti parašo, kad čia tikrai jų čekiukai. Ir jie nenori gražinti pinigų, nes jie jau yra išleidę. Ir kad jie tikrai galbūt nesijaučia nieko blogo padarę, jeigu va eina į antikorupcijos komisijos narius. Viso miesto pajoka. Aš kaip sakiau, mano pirma eilutė buvo, jie nesijaučia greičiausiai nei vienos ten labai kažką blogo daro, nes tai kasdienė praktika. Tai gali likti be skyrių prieš Seimo rinkimus. Taip, panašu, kad problema dar greitai taip labai neišsispręs, kaip čia jūs tikitės, ponė Semeška, bet panašu, kad čia dar bus ką veikti. Ačiū labai, nes mūsų metas jau baigėsi, ačiū labai, kad jūs atėjote, išsakėte, nes ne visi pasiryžo tą padaryti, o jūs visi kalbėjote. Dėkui ir visiems žiūrėjusiems ir iki kitų kartų. O jie baigė tą kaip tik. Pregavau žinutę. Klaipėdų vieną, kur būtą nuomoju. Ten apačioj vaikas šaukė. Nu, reikia vaikas ištisai. Ir man pasakė tą. Ir aš ten nežinau, kas kaip. Nu, tipo, po būtų apačioj ten žemiau. Ir, ble, sakom, ten ar muša jį, ar kas ten vyksta, nu, kad jis reikia, tipo. Tai sakom, jeigu dar kartą tai bus, kad nuomininkai kviestų policiją iš karto tiesiog. Tai dabar mama parašė, kad nuomininkai kviečia policiją, apačioje vaikas klykė. Tai jo, aš nežinau, kas ten vyksta ir kom ten baigsis, bet jo. The fuck, ble.
Žiūri gera šitą laidą buvo, labai tokia, biškai per trumpa, ir galbūt nesu, nu, bet čia gera, bet jo, žodžiu, MTGR'ai nesiūlyčiau, pelstis, pats gali pizdai gauti, ten visų pirma nuomininkė, mergina yra, o jeigu ten, jeigu įsivaizduokim blogiausio atveju, psichas muša vaiką, tai jam jau nesvarbu, ar moteris atėjo, ar ten pana jauna atėjo, ten dar jai užbuvo, žinai. Nu, ne, kvieti policiją ir viskas. Tu nelendi tokius dalykus. Ten, plus tu nuomojas butą. Nu, suprantu, ten tavo dar butas būtų, gal kitaip, žinai, reaguotumė tą, bet tu nuomojas butą, ne, tu čia kvieti policiją, o ne, ir jiem patikėti šitą darbą. Bet jo, bet šiaip jo, labai gerai, dabar, blėt, kokia įdomi diskusija, reikia tiesiog laukti, bet visko, nes aš tą visą dabar tikrai mėginsim žiūrėti ir čia jo, pažiūrėjom, valandą neprailgo jinai. Ir dar turbūt nepaskutinė diskusija, gal bus dar kažkas su kitais gal seimūnais, kokiais ką čia keisti, kai jau svarstymas koks nors bus ir panašiai. Bet aš tiesiog, man atrodo, dabar sakyčiau tikrai, kad reiktų mokėti algą, vat kaip sakė, 300 eurų tarkim. Pabūkim biškai dosnesnį, o tave, 300 eurų mėnesį tu gauni algą. Ir tada jau, jeigu tau reikia šakočių, tu gavai algą, tu jau leisk, tu veškis, ką nori, kaip nori, bet tu gavai algą ir viskas. Viskas, that's it. Jokios vietos kūrybai, nieko. Dar dalykas, aš esu didelis fanas loginimo. Viską. Aš turiu spreadsheetus, kur aš užsirašinėjau viską. Aš nuo to, kaip pradėjau streaminti, aš turiu užsirašęs kiekvieną mėnesį, kiek aš gavau iš donation ir kiek ir gavau iš Twitch'o revenue. Nuo kiek 5 metų atgal, kai pradėjau streamint. Man patinka užsirašinėti dalykus ir vest viską. Aš labai norėčiau, kad visi šitie dalykai būtų žiauriai vieši ir į tai net investuoti siūlyčiau į tas sistemas. Kad nuėjusi kokia ten Lietuvos Respublikos svetainė, tu galėtum pažiūrėti, kas per kažkurią Seimo sesiją už ką balsavo ir tai būtų labai aiškiai. Kad nuėjusi ten tarybos kažkokia svetainė, savivaldybės, Kauno ar ten Vilniaus ar panašiai, būtų labai aiškiai visur, vienodų formatų, visose savivaldybėse vienodų formatų, kas, kurie tarybos nariai balsavo, už ką. Tipo, aš labai mėgstu, kai yra labai labai aiškiai ir, nu, kaip čia, standartizuotai pateikta viskas. Nes žinai, jeigu nueini vieną svetainę, jie į vieną savivaldybę svetainę, jie taip pateikia, biškį informacija. Nu, aš to negaliu pakęsti. Tai turi būti ant tiek smarkiai standartizuota, kad visi vienodai, visi tą pačią info turi pateikti, visą info. Nu, ir tada tu realiai gali iš tos centralizuotos vietos, nu, pakeisti, ką reikia, optimizuoti, kad būtų švariau, geriau, upgrade'in kažką. Nu, žodžiu, aš esu fanas to dalyko, tai aš bent jau šitoj laikaus. Gal ten ir tame ir minusų yra, aš nežinau, bet dabar aš tokios pozicijos laikaus ir žiūrėsim, kaip čia tas visas dialogas baigsis. Bet gerai, šiandien tiek. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink mane.